Sveiki visi, antra sesija prie ežero su dugninėm. Tai vat, dabar yra kažkur 2 valandos. Po pirmos sesijos, nežinau, palsėjau, pavalgiau, pašikau, nusiprausiau, pamiegojau, vien žodžiu, visi gyvenimo malonumai per kelias, per visą dieną praėjo. Tai vat, pilnas jėgų ir sėsim vėl prie donkių. Prie donkio, ne, tai va, dabar kadangi 2 valandos reikia susimušyti naują parašarėlį, likusi sumesti vandenį, kaip startinį šerimą, nežinau, ten poro saujų gerų liko, susimėtysim su šeriminė šeriklėlė ir kažkai dar, ir viskas, ir tikriausiai pradėsim gaudyti, nes, nu, bus jau kokios apie 3, tai va, taip, ir pradėsim šiek tiek iš anksčiau. Kažkai dar, nieko, viso, pradedam kuistis. Startiniam šerimui naudosiu štai tokią šeriklą, čia gal kokie, nežinau, 50 mg, nerašo niekur. Tokia stopkė gera, per pusę delno. Tai va, gan greit susimėto, bandėm su draugu tokius startinius šerimus, tai nu, 2/3 kibiro per kokį 5 minučių sumėtų su šito šeriklą. Pašaro čia nėra daug likę. Prikemšu pilną šeriklą. Taip, kad niekur neišsitaškytų. Nu, va, toks. Tokia bomba. Išveisime taškelį. Tiesiai, kuo tiesiau meti, tuo geriau. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pajūta, reikia į šoną. Šią sesiją naudosiu irgi panašų pašarą, tai VD. Turbo vadinasi, Filipe Carroyer. Nežinau, čia kažkokio gal sportininko sukurtas, jo vardu pavadintas, aš taip spėjau. Na, žiūrėsim, bet irgi tamsus, skirtas karšiams. Ir kažkai dar, nieko, 2 kg. Visai neblogas, pabandysim. Taip, kažkai, toliau. Čia yra dikūnai su šokoladu skoniu. Jau biškelį pradėjo jie čia drėkt. Tai va, pats laikas jos būtų išimti. Pats susivakumavau, kad nereiktų, nežinau, kažkaip visos skardinės kartu su kukurūzais vežti, stemtis. Tai pasirašiu iš namų. Kukurūzai irgi su šokolado skonio. Skoniai pas mane yra tokie VD. Tai čia yra iš tos 2 pakelius įdėtas toks pat, tik tai šokoladas. Dabar įdėsim karamelės ir gausis tortas. Čia viskas sumaišys. Tai vat, turiu džiūrėsiu dar raudonų. Irgi dadėsim, kad būtų tokių, ne tik juodas pašras, bet na, visokių tokių vat, raudoni dikai, geltoni kukurūzai ir raudoni džiūrėsi, tokių, na, visokių įdomių detalyčių, kad žuvis neužsilaikytų, būtų kažkoks skonis, na, kad tikrai pritrauktų žuvį. Išsiploviu maišėlį ir maišysim iš naujo. Maišėlį išsiploviu tam, kad, nu, nežinau, kad galbūt kvapai nesusimaišytų, jeigu ten vienas koks prastesnis pašras buvo, arba kitokį maišytumėt, na, kad būtų jau visiškai švarus indas. Šitas irgi neblogai kvėpė. Kažkokį šokoladais, kepiniais. 2 kg gėrio.
Gal ir čiūti. Va tiek. Kvapas pasakiškas. Galvojau, kad karšį traukiu. Pažiūrėkit, kai kalė. Stovi mano taškė ledys. Kai kalė šitai kuoji, visą va suplėšė. Galvojau, kad karšis užkybo. Blemba, didelė žuvis. Tokia priešinusi neblogai įvarė į žolės. O čia pasirodo ledys buvo. Išplėšiau aš jam šitą kuoją iš nasrų. Eik tu peklą. Geras. Tai va, nežinau, kol kas nesugalvau, ką su to lydžiu daryt. Gal taip ir paliksiu, jinai svelniop. Neturiu nei žipso, šiaip galėčiau pasidaryti dugninę. Ant negyvos, arba pusiau gyvos kažkokios. Bet... Ar aš noriu čia su jais prasidėti? Lydžiais? Nelabai. Tos nespėjo nušauti lydys. Tik nušniuoja lietus. Išsimečiau vėl į tašką. Sakau, nekimba kažkas. Taip pat sargi cim. Tritatatata. Pats sakau, vėl mažas koks nors kudeliakas. Nes taip labai atsargi kibilas buvo. Bats eina. Žemba, sakau, nu tikrai lydys pa mažutė įkalė ir vėl. Vėl sakau, kažkokių žolių gal po keliu įkabinau vėl. Eilinį kartą nuo tos brofkės. Apžėlusios ir pasižiūrė ir sakau, davai greitai išvinios, jeigu lydys gal dar nespės paleisti ir paimsiu šį. Vinioju, žiūri. Primeskit. Pažiūrėkit, koks karšis. Kapėts, gavau lydį įvariu tą, kur čia man blembačkė. Protą knysė. Sakau, traukiu, viskas, prisitraukiu tą lydeką. Jau imsiu, žiūriu, karšis, milžinas. Eina savo. Va čia tai gražuolis. Pažiūrėkit. Nerealus. Pliobučiu koks. Nu, tikrai virš kilogramą. Ledas. Eina, tą pasifotkinsiu. Ir įskiaurę mėsim.
Geras, eina savo. Tokį vieną įkalį gali važiuoti tamo. Laimės viskas, gali susipakuoti, bet net nebežvajoti. Gaila svarstyklių neturi, ne? Kažkaip... Ne, su savim nesitampu aš jų. Įdomu būtų pasverti. Primesk, antras. Antras kiauliukas. Čia jau nebesutapimas gaunasi. Oirijas. O viešpatė, nu blemba. Eita, vargšas. Čiučiut mažesnis, bet pažiūrėkit, koks kiauliukas irgi. Ne. Nerealus. Žiūrėjot. Kiekvieno metimo metu, nu, permetimo, naują užmetimą pakeičia cikus. Naujais, šviežiais, stengiasi senų nemėtyti tašką. Tai va taip. O senus visą laiką dedu į pašarą iš kart išmetu. Susinaudoja. Labai neblogi kabliukai. Kamatsu 10 numeris, karšiniai. Ilgas kotelis. Daug galim priverti. Dziku. Nu, iš ten turėtų ateit baisulinis lietus. Sveiki, klips. Kas čia, sakau, nestandartinis koja, jo fana, bet tokia dydžio, kaip, pažiūrėk, kaip būtų koks lėščius, eik tu peklant, sakau, bus karšiokas, koja milžinė, geras. Nu, štai tokie standartiniai padlėšiukai kimba. Lopuošius vieną po kito. Nu ir ką, nežinau, po to vis tiek paleisim tai. Parą atsėdės ir viskas. Šiaip gražus, malonis tokia.
Nei per didelį, nei per mažį, nei per daug streso, nei kažko diskomforto, lūpi tikrai nėra, pats tą sakyčiau. Pusė 10 dabar, pritraukiu iš tų karšiokų belė kiek. Gavoju dar iki 10 biškelį pasėdėti ir viskas, nakčiai bolio nemesio. Šūdas tas boilis, nežinau. Trečias ežeras bandau ant tų boilių, mėšlas gaunasi. Vienu žodžiu, tai va. Reikia atsisakyti šitos nesąmonės. Mėsa yra mėsa, man žodžiu, dzikas, liekas ir nereikia čia įsidirbinėti. Tai va, naktį nežvejosiu, nemėsiu iš to boilio. Į vandenį nors viską turiu, sistemėlės, boilius, signalizatorius, viską. Bet kažkaip, tiek to, užinsa po to šitą persirišinėti. Geriau jau va 10 pabaigsiu žvejoti ir susirišiu tiesiog pašarinę šeriklą. Iš ryto atsikelsiu kokią, nežinau, 4 gal dar. Pasišersiu su pašarinė šeriklą, pusė pašaro, kiek bus čia likę. Nes gan nemažai liko jau. Ir bandysim, nežinau, laukti tų didžiųjų galbūt karšių. Tai vat, tos sesijos pradžio visai neblogai pavyko. Taip pasišert stipriau ir sulaukti tų didžiųjų karšiokų. Ir vat porą įpliūrėjau. Tai jeigu jie taip mėgsta mėsą, žodžiu, pašarą, tai pabandysiu užsimesti iš ryto daugiau ir... Ir gal koks dar užkeps vienas kitas. Tai va. Viso. Iki 10 pažvejojam ir pratęsim ryte. Labas rytas. Pusė 6 kažkur dabar. Atsikėliau 5, muzikėlę groja pilną tempą. Saulė vat kyla, rūkas eina, labai gražus rytas. Kitam krantė irgi ten su signalizatoriais vyriokai žaidžia, nesupranta. Pipauja visi ten, kas netingi. Pasidariau startinį šerimą, vien žodžiu, 7 šeriklas su bombinu. Pašarėlė nebe daug liko, tai pažvejosiu šiandien šito kokias kelias valandas ir viskas bus. Tai va, tikiuosi po to startinio šerimo ateis didesnė žuvis, kaip vakar. Aš jau dar nieko, viskas, sėdam prie donkės ir žvejojam. Mako, išlipau, nes pilnės pilnės batų užsirištų. Čiausi koja buvo. Ai. Ir yra pasislėpus primės. Ar ne, čia plakiukas. Plakis.
tokie šaunus karšiokai kimba. Per plaštaką. Antrą jau į piliurį. Neblogai. Banda atėjo. Karšiu. Visi plaunam čiuptumą. Savaržo rinkšlastis. Kitam krantė dramos vyksta. Iš pradžių ten apie šešias kažkokia materiškė su jaunuoliu rėjasi, dabar du dėdai rėjasi. Patarybas būtų toks, kad geriau moterų neimti žvejybą o ir pasiimti tokį draugą, su kuriuo normaliai sugyvenat. Nes kiek suprantu iš garsų, tai karočiu, abu toj palapiniai toj pačioj miega ir vienas vidurį nakties atsikėlinėja ir niekas negali tas kitas pamėgoti. Jau čia gal ketvirtą ar penktą dieną klebaje. Nu jau. Tai va. Nežinau, suprastėjo tas kibimas čia kažkoks. Demetų iki taško. Padaužo ir viskas. Iš vakaro tai kažkaip daug geresnis. Meti trauki. O dabar tai dar palaukti reikia, nu toks iš vis. Tai va, pats kliovas nuo kokių 3, galim sakyti, iki vat 10 vakaro. Bent jau šitą mežerę. Vat. Ką pastebėjau, kad kiekvienas ežeras turi savo tokį, nežinau, niuansus labai didelis. Savo kibimo laiką, žuvis, masalus, jaukos, nu, vien žodžiu, kaip ežeras, taip kaip naujas žmogus. Visiškai kita asmenybė. Aštuonios valandos, baigiau savo žvybą. Liko paleisti belę kiek žuvies. Visus big fishus, maža fishus ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, žiūri pasisekė. Sugaudyti šį kartą didelių pagavau karšių, mažų pagavau karšių, vien žodžiu. Pašarą sudirbo, vietą sudirbo, nežinau, pasaka, ledas. Žiūri patenkintas. Tikrai pasisekė, retai būna tokių žvejybų, bet vat kažkaip iššovė ir pasisekė. Va čia tai žuvies. Toks laimikis. Dalia kokio dydžio karšių yra. Pora monstrų. Šitas monstrinis. Ir va šitas monstrinis. Du tokie. Petelnis eina savo. Nu va. 1, 2, 3. Per 3 rankas. Šitas irgi 1, 2, 3. Nu, gražios tikrai žuvis, šakės. Nerealios. Ypač va šitas. Big fishai. Žiūrėk. Nu, nerealus. Šitos žuvelioks iškart paleisim. Nuostabus.
dėmesį, ačiū, kad atplaukėt. Nu ir va. Ir tokio šušaro irgi va, pilnas jėtka. Nežinau net, kiek čia jo. Bet va. Belė kiek. Irgi paleisim. O, jėzus. Tas sukilimas žuvies čia tikrai labiau į vakarą nusikėlęs. Aišku, pagautum ir iš ryto, bet vat sakau, rezultatai visiškai skiriasi žiauriai. Kas čia dar? Nu, kaip ir viskas. Bet vat skirtingi ežerai. Viename ežere gaudžiu per atostogas skibimas nuo 4 iki 11 ir nuo 3 ryto ten iki kokių 7. Kitame ežere gaudėm karšius tik tais naktį nuo 11 iki ten, nežinau, 4 arba 6. Čia kibimas vėl nuo 3 dienos iki kažkur 11 valandas vakaro. Tai, žodžiu, labai skirtingai, kiekvienas ežeras turi savo tą, nežinau, ciklą. Vat pabandžiau 2 dienas, dabar išsiaiškinau, na, žinosiu. Aišku, čia vasaros metu, žiemą, ten rudenį, dar kitaip tikriausiai. Kas čia dar. Nu ir tiek būtų su tokiais pastebėjimais. Daugiau kažko labai... Net nežinau, nu vat, boilį dar nesudirbo šitoje vietoje, iš vis 3 ežeras. Ant tų sušiktų boilių bandau, vienokios firmos, trečiokios, ketvirtokios, niekaip. Labai keista. Ir 10 cm nuo dugno darau ir truputį, nežinau, 30 cm nuo dugno po papus. Nieko, braškinė, ananasinė, da ten visokių kokių skonio, nieko. Absoliučiai. Nežinau, gal tie karščiokai, kurie čia, nežinau, galbūt iš principo karščiai, kurie kimba boilių, kimba, gal tik tais komercinėse tvenkiniuose, netyčiai vietoj karpio pagauna. Gal pripratė, kad jos šeria tais boilis, nes, nu, boilis tai toks, manau, nenatūralus masalas, nėra čia tų boilių, neplaukia jie. Įmeti dziką, kažkokį vat lervą sukasi, makaluojasi, visiškai kitas dalykas. Nors vienas ten kibimas buvo toks, pakšt prisilietė, užtampė ir viskas, bet taip ir nepraėjo. Tai vat, boilis tikrai čia neveikia, nu, gal ir veikia, gal netokie, gal kažkaip, kažkur kažkas, bet, sakau, čia to žiūklavietį, kur aš gaudžiu, tai ant tų boilių per naktį pasėdėjau ir tikrai nieko. Nežinau, gal, sakau, lievi boilį, gal galite tada, nežinau, vat karpininkai, kas gaudo, galite pasiūlyti kažkokių savų boilių. Šiaip girdėjau, mainline yra neblogi, bet baisi brangus. Boiliai, berods, kas jas gamina, ar lenkai, ar anglai, nežinau, mainline, jeigu gerai prisimenu. Tai va, tai tiek būtų šitam kartui. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.